Mergelė Marija, mano motina, išmokyk mane medituoti kaip tu, širdyje gilumoje. Šventoji dvasia, ateik ir vesk mane už mano proto ir vaizduotės ribų, į mano esybės gelmę, į mano meditacijos šventovę. O dieviškoji išmintie, įeik į mano šventovę ir vesk mano sielą aukštyn, kontempliuoti Dievo dreibinio ir šventojo slėpinio. Tegul tau esant manyje, mano kuklus artumas pažadina meilę ir džiaugsmą daugelyje širdžių. Tegul man ir mano broliams užtariant, tavo malonė ir išgelbėjimas pasiekia visas būtybės. Dabar po šios maldos žodžių duosime jums praktinį darbą, mylėjim. Kviečiame jūs stebėti gėlę, medį, saulėlydį, debesis ar bet ką kitą, kol už išorinės formos ribų suvoksite savo paties būti ir suvoksite Dievo artumą bei jo glamonės bei galybę. Dienos metu padarykite pertrauką ir giliai kvėpuokite kartodami trumpą maldą. Kaskart, kai tai darysite, jūsų sąmonės šviesa augs ir stiprės, o ego praras galę jums. Taip pat kviečiame jūs nepamiršti prenumeruoti mūsų kanalo, paspausti mygtuką patinka arba nepatinka, bei palikti komentarą po video įrašu. Dėkojame jums iš anksto, mėlyjei.